Šiandieną esame tvirta, apsisprendusi, turime aiškų žvilgsnį į praeitį, o svarbiausia, kad mes remiamės savą istoriją. Ir šiandien mes esame patekę į tą. Buvome blogesnėse padėtise, kur tikrai galima buvo pavadinti be išeities. Tačiau pakilome, išėjome ir dar parodėme, kad galime ne tik egzistuoti, bet kurti ir žvelgti į ateitį. Lygiai tokiamis pačiamis mintimis pasitinku šitą antrąjį tūkstantmetį. Viltingai, kadangi esame stipresni, išbandyti tūkstantmečio ir turime pakankamai stiprią inteligenciją, stipres mokyklas, stipres organizacijas, žmonės su labai aiškia vaizduote. Taip kad mano vizija antrajam tūkstantmečiui Lietuvai tikrai matau ją šviesę. Matau tvirtą lietuvišką visuomenę, kuri turi be galo savyje daug sukaupto talento. Aš manau, kad jis yra net neišnaudotas šiandieną. Mes jį beveik pražiūrime, praeiname pro šalį jo nematydami. Kada mes norime, mes padarome tokius dalykus, kurie sunkiai yra net ir įsivaizduojami. Vakar vakaras ir buvo tai, pasirodėme vieninga tauta, pasklidusi po visą pasaulį. Bet kada iškilo mūsų vienybės pademonstravimas, mūsų dvasinis stovis, štai ir ta giesmė apgaubė visą pasaulio globą. Taip kad čia yra pasididžiavimą keliantis kiekvienam Lietuvos žmogui. Dievas tėvas, malonėj priimi tu mano ir jūsų lauką.